So, decisions are rare events. Sprendimų priėmimas yra retas įvykis. Big, proper decisions that change your life. Dideli, tokie svarbus sprendimai, kurie keičia jūsų gyvenimą. Most people don't make them. Dauguma žmonių jų nedaro. Do you disagree or agree with what I've just said? Ar jūs nesutinkate, ar sutinkate su to kažkas pasakyt? Agree. Sutinkate? Sad, isn't it? Liūdna, ne? I remember I was at school and I was quite good at mathematics. Atsimenu, aš buvau mokykloje ir man gerai sekėsi matematika. So I went to university. Taigi keliavau toliau į universitetą. It wasn't a decision. Tai nebuvo sprendimas. Just what to do next. Tai tiesiog tai, ką aš toliau dariau. I went to university and I noticed that everybody there was cleverer than me. Ir nuėjau į universitetą ir pamačiau, kad ten visi buvo protingesni už mane. I couldn't actually keep up. Aš nesuspėjau su jais. So I left. Taigi aš išėjau iš jų. Not really a decision. Tai nebuvo sprendimas. I'm not sure, but I think they kicked me out. Aš neatsimenu, gal jie mane netgi išmetė. So then I had no money. Taigi neturėjau pinigų. I got the first job that I was offered. Ir aš tiesiog sutikau su pirmu darbu. I got married to the first woman I was offered. Susitikiau su pirma moterim, kuri man buvo pasiūlyta. I don't remember how I came to be bored in my work, bored in my marriage, unhappy at the age of 25. Aš net neatsimenu, kaip aš ten toj būsenoj atsidūriau. Nelaimingas darbe, nelaimingas savo santuokoje 25. But I do know I didn't decide it. Bet aš žinau, kad aš to nenusprendžiau, aš nepriėmiau tokio sprendimo. And I do know that most people don't decide very much in their lives. Ir aš žinau, kad dauguma žmonių nepriima daug sprendimų savo gyvenime. But then I learned to make decisions. Bet tada aš išmokau priimti sprendimus. Now, what do you think happens if you are the only person making decisions? Kaip manote, kas vyksta, kas nutinka, jeigu jūs esate vienintelis asmuo, kuris priima sprendimus? Just think about that. Pagalvokite apie tai. You control everyone. Tu valdai visus, kontroliuoji. Huh? No, but it's too difficult. I mean, Tai yra it's too hard. sudėtinga, per daug sunku. It was too hard until this evening. Tai buvo per sunku iki šio vakaro. I told you to say goodbye to that life before James when you were at the door. Aš tau sakiau atsisveikinti su to gyvenimu, kurį turėjai iki sutikdama Džeimsą, kai prieš jį įėjai į šitą kambarį. I'm more than half serious. Aš daugiau negu 50% rimtai. Gilles is right. Živilė sako tiesą. If nobody's making decisions except for you, you win. Jeigu niekas nepriima sprendimų išskyrus tave, tu laimi. And you don't have to defeat anyone to win. Tau nereikia nieko nugalėti tam, kad laimėtum. Imagine how this group of people can be seen as an energy configuration. Įsivaizduokite, kaip ši grupė žmonių gali būti matoma kaip energijos You konfiguracija. can almost feel it. Tai galima beveik jausti. Like, yeah. Oh, that's interesting. O, taip, įdomu. Wow. Oh, if only that was true. O, galvoju, nežinau, ar tai tiesa. I'm exaggerating. Aš perdedu. But you know what I mean, don't Bet you? jūs žinote, ką aš turiu Now, omeny. what if somebody comes into this amorphous chaos O jeigu kažkas ateina į šitą tokį amorfinį, neturinti formos, kažkokį chaosą. and they say, right, Aišku, gerai. this is what we're going to do. Čia yra tai, ką mes darysime. You don't agree with me? Su manim Okay. nesutarai. Right, Gerai. who's left? Right, you. Kas You come liko? with me. Gerai, jūs einate su manim. Oh. Can you feel it? Ar jūs jaučiat? Can you feel it in me? Ar jūs jaučiate tai manyje? I'm not telling a story, am I? Aš ne istoriją pasakoju, ar ne? You don't know anything about me. Jūs nežinote nieko apie mane. Answer this question. Atsakykite iš tą klausimą. Am I a leader? Ar aš esu vadovas? No? Yes? Dictator? I said, I don't know. Well, you can know because it's in my voice. Galite žinoti, nes tai yra mano Does it balse. feel to you like I'm lacking in confidence Ar jums atrodo, kad man trūksta pasitikėjimo? or indecisive? Arba kad aš negaliu priimti If you sprendimų? can't hear it in my voice, you can't get it into your voice. Jeigu negalite to girdėti mano balse, negalite to į savo balsą įdėti. And that's okay. Ir tai nėra I'm blogai. not judging you bad or good according to whether you're a leader or not. Nevertinu jūsų pagal tai, ar jūs
Jūs esate vadovas, lyderis ar ne? I'm just offering you the opportunity to create your life the way you want it. Aš jums tik siūlau galimybę kurti savo gyvenimą taip, kaip jūs norite. Do you want this skill? Ar jūs norite tokio įgūdžio? From me? Iš manęs? Adolf? Adolfą? Learn how to make decisions and you learn how to create your life. Išmokite priimti sprendimus ir išmoksite, kaip kurti savo gyvenimą. What's the first process of making a decision? Koks yra pirmas procesas sprendimų priėmimo? Know what you want. Žinoti, ko nori. A good answer, Geras atsakymas. but we have to come to that later. There's something that happens earlier than that. Bet prie to turime prieiti šiek tiek vėliau. Yra kažkas, kas nutinka anksčiau už tai. Iškelti klausimą. Again, please? Raise Raise a question. a question about what? Apie ką? What do I Ko aš want? noriu? So the question before the answer, that makes sense. Klausimas prieš atsakymą, na, logiška. There's something earlier. Kažkas yra dar anksčiau. You have a need. Yeah. Turėti poreikį. How do you know that you've got the need? Iš kur žinai, kad turi Something poreikį? wrong at this Yeah, if moment. you're not. Kažkas blogai šią akimirką. Now we're getting to the essence of the beginning. Taip, taigi mes priėjome iki esmės pačios pradžios. There's something wrong. Kažkas yra ne taip. That's the beginning of decision. Tai yra pradžia sprendimų priėmimo. How do we know that there's something wrong? Iš kur mes žinome, kad kažkas ne taip? Feel uncomfortable maybe. You feel Jaučiamės uncomfortable. nepatogiai galbūt? Okay, this is very, very close to the beginning now. Labai arti pradžios esame. It is not enough to feel uncomfortable. Dar neužtenka tik jaustis You nepatogiai. need to know that you're feeling uncomfortable. Jums dar reikia žinoti, kad jūs They're not the jausitės same thing, nepatogiai. are they? Tai nėra visiškai tas pats. Yeah? So the very first thing you need to do is to realize something's wrong. Taigi pats pirmas dalykas, ką mums reikia padaryti, yra suvokti, kad kažkas yra ne taip. That's the beginning of the change process. Pati pradžia pokyčių proceso. Now I've asked you 21 provocative questions. Aš uždaviau jums 21 provokatyvų If you klausimų. were honest with yourself, Jeigu jūs nuoširdžiai atsakinėjote jas, then now you know that there's something wrong tai dabar jūs žinote, kad kažkas yra ne taip. in every case. Kiekvienu atveju. If you don't know that, then you didn't answer the questions honestly. Jeigu to nežinote, neatsakinėjote į klausimus nuoširdžiai. How do I know? Iš kur aš žinau? Because we're not perfect. Nes mes nesame tobuli. You could be so much more than you currently are. Jūs galėtumėte būti tiek daugiau didesni, negu dabar esate. And you have to realize that there's something not right. Ir svarbu suvokti, kad kažkas nėra gerai. It doesn't have to be wrong, Nebūtinai privalo būti klaidinga. a question of being suicidal. Nebūtinai turi būti savižudybės klausimas. How many people put 10 when they wake up enthusiastically? Kiek žmonių parašė 10, kad jūs pabundate entuziastingai? Did any one of you put 10 Ar for nors that vienas question? parašėte 10 iš tą klausimą? Have you ever seen a child wake up? Ar jūs matėte, kaip pabunda vaikas? Yes. What do they do? Ką jie daro? Immediately they wake up. Iš karto No. pabunda. Sometimes they are very sad when they wake up. Well, not young children. Sakė, kad kartais jie būna liūdni pabudę. A young, healthy child Ne jauni vaikai. is playing before they've woken up properly. Jaunas, You mean sveikas babies vaikas or- žaidžia dar prieš pabusdamas, sakykime. Up to the age of 11. Ah, okay. Sako, iki 11 maždaug. You know, I mean, the reason that it changes later is because the world gets too heavy, you know, but Tai, kad tai keičiasi vėliau, yra susijęs su to, kad pasaulis our per natural sunkus pasidaro. natural condition is to Išorinis wake up feeling enthusiastic. Nes natūrali būklė, natūrali... Have you noticed where you are? Savijauta yra jaustis entuziastingai. Ar jūs pastebite, kur jūs esate? There are mountains and oceans and lions and cinema. Yra kalnai ir vandenynai, ir liūtai, ir kino teatras. And there's sex. Yra And there's seksas, food. ir maistas, And there's rugby. ir regbis. Look! Žiūrėkit, Doesn't that make you enthusiastic? ar tai jums nekelia entuzijazmo? Why not? Kodėl ne? Why aren't
aren't you 10 out of 10 enthusiastic? Kodėl ne 10 iš 10 jūs entuziastingi? Why don't you wake up thinking, right, what can I do now? Kodėl neatsikeliate galvodami, ką aš dabar galėčiau I'm going to die in 50 years' time. Aš mirsiu už 50 metų. Hurry! Greičiau. There's so much to do and only 50 odd years to do it Yra in. tiek daug, ką galėčiau padaryti ir tik tai 50 metų tam. Why don't you feel like this? Kodėl jūs taip nesijaučiate? What made you so burdened by life? Kas padarė jūs tokiais apsunkintais gyvenimo? Mum and dad. Mama, tėtis. That's the problem. Čia problema. But we won't talk about that for a moment. Apie tai gal kas nekalbės. So, the beginning of change is the understanding, the realization that there's a thing that you can do to get happier. Pokyčio proceso pirmas žingsnis yra suvokimas, kad yra kažkas, ką jūs galėtumėte padaryti, kad taptumėte laimingesni. Now, do you see that what I'm doing is changing your perception 180 degrees? Ar matote, ką aš darau? Aš bandau pakeisti jūsų suvokimą 180 laipsnių. You wake up in the morning, Atsikeliate ryte. the roof's working, Stogas nekiauras, no rain, nėra lietaus, I'm dry, that's sausas, nice. Food in the cupboard, maistas spintelėje, the wife's still there. vis dar žmona yra. It's all right, I suppose. Nieko visai. No need to do anything. Nieko nereikia daryti. I'll go to work. Eisiu į darbą. Oh, they pay me. Tai moka vis tiek. That's most people's lives. Daugumos žmonių gyvenimas. You won't fix it because it's not entirely broke. Mes to netaisome, nes nėragi visiškai viskas šūdžia. What I'm asking you is from the other perspective. Tai ko aš jūsų klausiu yra iš kitos perspektyvos. Are you maximum happy every moment of your life? Ar jūs maksimaliai laimingas kiekvieną savo gyvenimo akimirką? Why not? Kodėl ne? Fix it. Pataisykim tai. You're supposed to be joyful all of the time. Turėtum būti laimingas visą laiką. Who supposes that? Kas tai siūlo, kodėl tai turėtų būti? Me. Aš. Who am I? Kas aš? Well, I'm the highest authority in my life. Aš esu aukščiausia valdžia savo gyvenime. You may not think I deserve to be joyful all the time. Jūs galbūt galvojat, kad aš nenusipelnau būti laimingas visada. Don't care. Nesvarbu. Not my problem. Ne mano problema. I think I deserve happiness every moment of my life. Aš manau, kad aš nusipelnau laimės kiekvieną akimirką savo gyvenime. And if I'm mad, I'm happy to be mad. Ir jeigu aš esu išprotėjęs, man tinka būti išprotėjusiu. Now, have I changed anybody's life yet in the last few minutes? Ar aš jau kieno nors gyvenimą pakeičiau per I šitas haven't keletą noticed. minučių? Nepastebėjau. You're all doing the same things with your Jūs vis bodies. dar darote tą patį su These savo kūnu. spiritual teachers, you Ai, know. jūs dvasinis mokytojas. Believe in me. Tikėkit manimi. I can if you let me. Aš galiu, jeigu man leisit. I can't if you won't. Aš negaliu, jeigu What's neleisiu. your choice? Koks jūsų pasirinkimas? You want to trust me or not? Jūs norit manim pasitikėti ar ne? Which is your preference? Ką tu rinktumės? Because if I'm right, I could make everyone here happier. Bandyčiau, kodėl ne? Nes jeigu aš teisus, aš čia padaryčiau kiekvieną laimingą. He's replying, I would try that and have anything to lose. Great. Nuostabu. Here we go. Okay. First step, realization. Pirmas žingsnis – suvokimas. Choose something now. This is not a game. This is going to work. Pasirinkite Choose something kažką now. dabar. Čia ne žaidimas, tai veiks. Pasirinkite Choose dabar kažką. something that's wrong. Pasirinkite kažką, kas yra ne taip. Sex isn't entirely satisfying for you. Seksas ne visiškai jūs tenkina. The kids are angry. Vaikai pikti. Your husband doesn't show you consideration. Vyras jų nelabai rūpestingas su You jumis. don't like your job. Jums nepatinka jūsų darbas. Whatever. Kad ir kas tai bebūtų. Choose something to change. Pasirinkite vieną dalyką, kurį norėtumėt pakeisti. Now the process that we're going through has... Sorry? That's only one. Klausimas, ar tik vieną? This is a Taip, very tik good point. vieną. Čia labai geras klausimas. The reason it's only one, can anybody answer this question? Priežastis, kodėl tai yra tik vienas? Ar kas nors gali atsakyti šitą klausimą? Maybe you cannot focus on Exactly. Galbūt negalima susitelkti į keletą dalykų vienu metu. Džeimsas sakė, taip, būtent Martial taip. artist. Kovos menų žmogus.
try punching two things at the same Pabandykite time. trenkti į du dalykus vienu metu. It just don't work. Tai tiesiog neveikia taip. You can't want two things at the same time. Negalite norėti dviejų dalykų vienu metu. Ar tai reiškia, kad, jeigu pasirinki vieną, pažiūrėjau, jauti, kad tavęs netenkina keli dalykai, bet jeigu tu pasirinki vieną, tai kiti nukentės, tarpsme, kitose tu tiesiog netobulėsi. Does that mean that if you are not satisfied with two of the things, that some of them suffer because you choose only one? You deal with one, and you deal with it, and then you deal with another one next. Tu paimi vieną ir su juo susitvarkai ir tada But the life is so many parallel things. I mean, it's family, job, and especially for women. I Tiek mean, daug kartu greta einančių feelings dalykų vienu metu. Believe me, you want to know what I've just said. Patikėk, tu nori suprasti tai, ką aš ką tik And instead of understanding me, you told me I was wrong. Ir vietoj to, kad No, bandytum that's suprasti, what man you're sakyti, Yes, kad you aš did. klystu. What I'm saying is the answer to your question is very simple. You deal with one thing first, and then the next thing. That's the answer Atsakymas you yra labai want. paprastas. Kad tu What you're tvarkaisi su doing is vienu undermining your dalyku power. vienu metu ir tada tvarkaisi su kitu. There's too many things to deal with. I don't know where to Tai start. tu sumažini savo galę. Sugalvoji, kad yra per daug dalykų ir nežinai, kur pradėti. Deal with one thing, Susitvarkyk su vienu dalyku. and then you can deal with it quickly, Gali susitvarkyti su tuo greitai. and then deal with the next thing, Ir tada su kitu. and the next thing, Ir dar kitu. until everything is dealt with, Tol, kol viskas bus sutvarkyta. which means you're dead. Tai yra, kitaip sakant, tu bus negyvas. Anyway, the first thing that you have to do is related to the word no. Pirmas dalykas, ką turite padaryti, susijęs yra su žodžiu ne. I've just demonstrated this now. Aš ką tik pademonstravau tai dabar. I've said, we're only dealing with this thing, Aš ką tik pasakiau, kad mes dabar dirbame tik su tai. not su šiais concerned with dalykais. anything else. Su visu kitu nedirbame. Mums tai dabar nesvarbu. Gildas said, focus. Žilinas pasakė, Exactly susitelkimas, right. dėmesys. I'm focusing on exactly this problem. Taip, aš būtent esu susitelkęs dabar būtent į šią problemą. Now that can be as detailed as you like. Ir tai gali turėti tiek detalių ir smulkmenų, kiek tik jums norisi. Let's say, I don't like my husband. Sakykime, man nepatinka mano vyras. Really? Tikrai? That's not detailed enough, is it? Nepakankamai konkretu, nepakankamai detalių. I don't like the feeling in my solar plexus about 10:30 on a Saturday night when he comes home drunk. Man nepatinka mano jausmas saulės rezginyje apie 10:11 vakare šeštadienį, kai jis grįžta namo. Girtas. Let's just start with that. Let's just start with that. Pradėkime nuo šito. Ways to deal with this problem. Kokie būdai su tuo tvarkytis? You could shoot your husband. Galite nušauti savo vyrą. That would work, wouldn't it? Ar tai suveiktų, ar ne? But there'd be implications that you don't want. Būtų pasiekmes, ko jūs nenorite. You could be out on Saturday night yourself. Jūsų gali nebūti šeštadienio vakare tiesiog. With him, for example. Galbūt jūs būsit su juo. That might actually be the wisest course of action. Kartais tai gali būti ir visai išmintingas sprendimas. You could persuade him not to go out drinking so much. Galbūt jūs galite įtikinti jį, kad jis neitų taip dažnai gerti. Or you could go to a healer. Arba galėtumėt nueiti pas gydytoją. Because you've got a problem in your solar plexus. Jums čia yra kažkokia problema. And you know what? If you heal this, he's going to stop getting drunk. Ir žinot ką, kad jeigu jūs tai pagydysite, jis nustos gerti. Maybe. Galbūt. Unless we're talking about electronic. Nebent mes kalbame apie elektrėnus. I used to think that Las Vegas was the saddest town I'd ever visited on earth. Aš galvojau, kad Las Vegasas buvo liūdniausias miestas, kokį žemėje buvo aplankęs. Dot. Daugtaškis. Scope is the first word. Scope, you know that word? Boundaries. Ribas yra pirmas žodis. You're only dealing with this and you're not interested in dealing with anything Mes else. tvarkomės būtent su tuo. Ir dabar nesitvarkom su visais kitais dalykais. That's no. Tai yra ne. What's next? Hello. Kas toliau? Labas. I've just demonstrated that for you. Aš tai ką tik jums pademonstravau. You could kill your husband. Galite nužudyti vyrą. You could go out on Saturday Galite night. išeiti, You kad could jūs go to a nebūtų tuo healer. metu. Galite eiti gydytis. What are we looking at? Kokį ką žiūrime? Options. Visi mano variantai. Hello is collecting information from all around you. Labas yra informacijos surinkimas iš visur aplink jūs.
Ask questions of different people for how to deal with your problem. Užduokite klausimus skirtingiems žmonėms, kaip tvarkyti su jūsų problema. So you have several things that would work. Taigi yra keletas dalykų, kurie galėtų suveikti. How do you decide which of those choices to go for? Kaip jūs nusprendžiate, kurį iš tų dalykų pasirinkti? The third word is thanks. Trečias žodis yra ačiū. So how do you decide? Taigi kaip jūs nusprendžiate? Do you know what thanks feels like? Ar žinote, koks jausmas yra ačiū? I've demonstrated this repeatedly tonight. Šitą kelis kartus šiandien parodžiau. Where do you experience thanks? Kur jūs jaučiate ačiū? Yeah. So consider all of the options. Tai pabandykite With your heart. apgalvoti visus šitus variantus su savo širdimi. Let's shoot him. Nušaukim jį. Ah! I don't like that feeling very much. Nepatinka man tas jausmas. Let's persuade him to give up drinking. Įtikinkime jį, kad jis nustotų gerti. Well, last time I tried to do that, he hit me. Praeitą kartą, kai tai bandžiau padaryti, jis man trenkė. Not going to try that one again. Nebandysiu dar kartą. Do you ever have that feeling? Ar kartais turite šitą jausmą? Your heart collapses. Širdis tarsi apmiršta. Maybe going out on a Saturday night Galbūt išeiti iš namų šeštadienį vakare with the girls. su mergaitėm. Well, that's nice. I like that one. Gal visai nieko, man šitas visai patinka. Maybe I could go out with my husband. Galbūt galėčiau išeiti su vyru. No, the girls. Ne, viskai mergaitės. Okay, so I have a preference. Taigi aš turiu tam tikrą prioritetą. In other words, I appreciate that possible solution better than all the others. Tai reiškia, kad aš vertinu tą pasirinkimą labiau negu kitus. So we've identified the existence of a problem. Taigi identifikavome problemos buvimą. We've specified exactly what the problem is. Vardiname labai tiksliai, kas ta problema yra. We've expanded our awareness of the range of choices we have to deal with the problem. Išplėtėme savo suvokimą, kokie gali būti variantai su to problema tvarkytis. And we've allowed the heart to inform us about which of these preferences pleases us. Ir leidome mūsų širdžiai suteikti mums informaciją, kurie iš tų variantų, iš tų pasirinkimų mums atrodo priimtini, tinkantis. What's next? Kas toliau? It's a goodbye moment. Tai yra sudie akimirka. And goodbye moments are absolute. Ir sudie akimirkos yra absoliučios, They visiškos. cut the past away from the future. Jos nukerta praeitį nuo to, kas bus ateities. To make a decision that is really a decision, it has to be irrevocable. Taigi, kad priimtume sprendimą, kuris yra sprendimas, jis turi būti neatšaukiamas. Otherwise, it's simply one of the options. Kitu atveju tai tiesiog yra vienas iš variantų. So the next stage is announcement. Taigi, kitas žingsnis yra pareiškimas, pranešimas. You tell people what you're going to do. Pasakai žmonėms, ką tu darysi. And you put your reputation on the line. Ir pastatai ant kortos, kaip sakyti, savo reputaciją. Now, of course, if you've practiced the power of your word previously, then that announcement is more powerful. Be abejo, jeigu jūs praktikavote savo žodžio galę, jūsų žodis yra stiprus anksčiau, tai šitas pareiškimas yra stipresnis. Let me give you an example. Aš pasiūlysiu tokį How pavyzdį. many people here consider themselves very punctual? Kiek žmonių iš čia esančių save laiko labai punktualiais? Nobody. Niekas? Used to be. Huh? Not very. Well, I said very punctual because I meant very punctual. He said used to be. Used to be. Nobody then. Niekas? I am. Aš esu. I do everything I can to fulfill my word. Aš darau viską, ką galiu, kad išpildyčiau savo žodį. If I say I will be there at 3 o'clock, I will do anything to get there at 3 o'clock. Jeigu aš sakau, kad aš būsiu ten 3 valandą, aš padarysiu bet ką, kad ten būčiau 3 valandą. Why? Kodėl? Yeah. Tu gerbi kitus?
I want my word to be trusted. Aš noriu, kad mano žodžiu būtų galima pasitikėti. It's partly to do with courtesy, Tai yra iš dalies susijęs su mandagumu, but not much. bet nelabai daug. It's because when I speak, I want that to be something the universe responds to. Aš noriu, kad kai aš kalbu, kad tai būtų kažkas, į ką visata reaguoja. So, if I say to you, I'm going to make an announcement, this is what I will do, then you'll hear it with this voice. Tai jeigu aš pasakysiu kažkokį pranešimą, kad tai yra tai, ką aš darysiu, tai jūs tai išgirsite būtent pasakytą tokiu balsu. But if one of you says it, Bet jeigu kažkuris iš jūsų tai pasakys, I don't know. aš nežinau, I'm not sure if you're going to do what you say you're going to do. aš nesu įsitikinęs, kad jūs tikrai padarysite tai, ką sakote. Maybe you will, maybe you won't. It doesn't matter to you, does it? Galbūt jūs padarysite, galbūt ne, jums galbūt tai nėra taip svarbu. So, therefore, that reduces your power Taigi tai sumažina jūsų galią, because you can't win my trust. nes jūs negalite laimėti mano pasitikėjimą. And even if you don't like me, Ir net jeigu aš jums nepatinku, you will trust my voice. jūs patikėsite mano balsu. I mean, do you already or not? Ar jūs jau jo tikite ar Do you dar ne? believe me when I say, if I say something, that will happen? Ar jūs tikite tuo, kad aš sakau, ir jeigu aš sakau, kad kažkas įvyks, tai ir įvyks. Yes or no? Taip ar ne? It's in my voice, isn't it? Tai yra mano balse, ar ne? Do you want that in your voice? Ar jūs norite, kad tai būtų jūsų balse? Yes or no? Taip ar ne? Because you've got to earn it. Nes jūs turite to nusipelnyti. It's not a gift. Tai nėra dovana. It's not a concept. Tai nėra sąvoka. It means that when you say something, you must do everything possible to make that happen. Tai reiškia, kad kai jūs kažką sakote, jūs turite padaryti viską, kas yra įmanoma, kad tai įvyktų. Now, obviously, sometimes I'm late for an appointment, Be abejo, kartais aš vėluoju į susitikimą. but I know that I'm going to be late and I'll make a phone call. Bet aš žinau, kad aš vėluosiu ir aš padarau paskambinimą prieš tai. You can make it work. It's not that rigorous a discipline. Ir tai įmanoma padaryti, kad būtent tai būtų, tai nėra toks didelis kažkoks tai disciplinos dalykas. So, when I make an announcement, that reflects a decision that I make and that I will do everything I can to fulfill that decision. Taigi, padarimas, pranešimo, pareiškimas ir nurodo į tai, kad aš priėmiau sprendimą ir aš padarysiu viską, ką aš galiu, kad aš jį įgyvendinčiau. Now, once you've made a decision, the past is no more. Kai jūs priėmėte sprendimą, praeities nebėra. Are you capable of doing that? Ar galite tai padaryti? Can you make a decision and be certain that that decision you will stick to? Ar galite priimti sprendimą ir būti įsitikinę, kad jūs jo Yeah, I laikysitės? get it from you. Iš tavęs tai jaučiu. Anybody else feel that strong? Ar dar kas nors taip jaučiatės? Yeah? You sure? Yes. Okay. Ar tai Anybody else? įsitikinusi? Taip. Dar kas nors? Guitar is good. Gintarė sako taip. Well, that's what we need to work on. Su tuo mums reikia padirbėti. And if we think about this from the esoteric level, Ir jeigu apie tai pagalvotume iš ezoterinio lygmens, life gyvenimas is there to serve our will. yra čia aplink mus tam, kad tarnautų mūsų valiai. Now, that's an esoteric idea and it's forbidden within any religion to believe that. Tai yra ezoterinė idėja ir tarsi draudžiama bet kokioje religijoje tuo tikėti. But that is central to all mysticism. Bet tai yra centrinė idėja visame misticizme. And it's intuitively obvious if you try to practice it. Ir tai yra intuityviai akivaizdu, jeigu tai bandome praktikuoti, gyventi taip. Perhaps all of us here have done this. Galbūt visi čia esantis esame tai darę. Have you ever absolutely known that you want that to happen and it's going to happen? Ar kad nors buvo, kad žinotumėt visiškai pilnai, kad jūs norite, kad tai nutiktų ir tai nutiks? Just once. Ar nors kartą tai buvo? You've done this? Ar tai yra taip? We've all done this once, haven't we? Taip, tai buvo nors kartą mums. So you know that what I'm saying is true Taigi žinote, kad tai, ką aš sakau, yra tiesa. because you've done it. Nes jūs esate tai padarę. I'm just saying that, do that all the time. Aš tik sakau, kad darykite tai visą laiką. This is your playground. Life is just what you want it to be. Tai yra jūsų žaidimo aikštelė. Gyvenimas yra taip, kas jūs norite, kad jis jums būtų. But you've got to put effort into making it the way you want it. Bet reikia įdėti pastangą, kad jis taptų toks, koks jūs norite, kad jis būtų.
Now, when you've made those kind of decisions that are irrevocable, then you can move to the next level. Kai jūs priimate tokį sprendimą, kuris yra neatšaukiamas, tada jūs galite judėti į kitą lygmenį. And the next thing is please. Ir kitas lygmuo yra prašau. So you visualize the future. Taigi jūs vizualizuojate, pamatote Create it the way you want it. ir sukuriate ją tokią, kokios norite. Let me just point out something to you. Ir leiskit man kažką šitoje vietoje jums pasakyti svarbaus. Goodbye first, then please. Visų pirma, sudie ir tada prašau. Most people don't understand that. Dauguma žmonių to nesupranta. I will only leave when I know what's next. Aš paliksiu, išeisiu tik tada, kai aš žinosiu, kas bus tad vėliau. That's what they're trying to do. Žmonės dažniausiai būtent tai bando daryti. No good. Iš to nieko gero. I'm in this bad relationship, but I might as well stay here because I don't know if I can get a better one. Aš esu šitam prastam santykiui, bet gal aš čia ir liksiu, nes aš nežinau, ar aš gausiu geresnį. Same with the job. Tas pats su darbu, Same with everything tas else. pats su bet kuo kitu. It's not that bad. Nėra taip blogai, It's not that good either. bet nėra ir taip gerai. Ar ne? But it could get worse. Bet galėtų būti dar blogiau. And that's how most people live. Ir dauguma žmonių būtent taip ir gyvena. Oh, it could be worse. O, galėtų būti I'm just going to blogiau. have to stay where I am. Aš liksiu čia, kur I esu. don't like it very much. Man tai nelabai patinka. I've got my food, I Bet suppose. aš turiu savo My maistą. mother. bent jau. Oh, why did I bring her up? Mano mama, o kodėl aš ją prisimenu? I think after about year 2, she hated my father. Aš manau, kad po kokių metų arba 2 jį pradėjo nekęsti mano tėvo. She stayed a further 58 years until he died. Ir jis su juo liko dar 58 metus iki tol, kol jis mirė. And I brought the subject up with her at one Aš point. vieną kartą uždaviau jai šitą klausimą. What are you doing with him? Ką tu su juo veiki? Well, you don't like him. Tau jis nepatinka. Why are you staying with him? Kodėl tu su juo gyveni? Well, you know, James, he's never hit me and he's never had another woman. Visgi, žinai, Džeimsai, jis man niekada netrenkė ir jis niekada neturėjo kitos moters. Oh my God. Dieve. So, which side of the line do you want to be? Tai kurioj linijos pusėje jūs norite būti? This is not bad enough for me to bother to change it. Tai nėra pakankamai blogai, kad aš varginčiausi, kad pakeiščiau kažką? Or, I'm not maximally happy, something has to move. Arba aš nesu maksimaliai laimingas, kažkas turi pajudėti, pasikeisti. I only enjoyed 23.5 hours yesterday. Vakar aš mėgausi savo tik tai 23,5 valandos. Something's got to change. Kažkas turi pasikeisti. Which side of the line do you want to be on? Kurią linijos pusę norėtumėt pasirinkti? If you have the courage to say goodbye because it's just not good enough, then and only then can you start to have a vision of the future. Jeigu jūs esate pasiryžę turėti drąsos pasakyti sudie anksčiau, nei žinosite, ką turėsite paskui, tada ir tik tada galite pradėti turėti viziją ateities. So that's what you do next. You announce your decision, Taigi, tai yra tai, ką jūs darote toliau. Jūs paskelbėte savo sprendimą and then you start looking for the replacement situation. ir tada pradedate ieškoti pakaitinės situacijos. Now, typically, if you've got a job, you can announce your decision to leave, and then you've got a month to find another job. Įprastai, jeigu jūs turite darbą, jūs galite pareikšti savo sprendimą, kad jūs išeinate ir jūs dažniausiai turite mėnesį, kai jūs dar esate ėmę susirasti naujam darbui. That's a wise strategy. Čia pakankamai išmintinga strategija. Not the same with relationships. Ne visai tas pats su santykiais. You need to leave a period to grieve the end of a relationship before you find another one. Reiktų palikti tam tikrą laiko tarpą po užbaigimo vienų santykių iki susiradimo naujų. Otherwise, you just recreate the same one with a different name. Kitu atveju jūs tiesiog perkuriate buvusius santykius tiesiog kitų naujų pavadinimų. So, when you've moved to please and you've got your vision of the future sorted out, Taigi, kai jūs keliaujate toliau į prašau stadiją ir jau išsisprendžiate savo vizijos klausimą, you start looking for feedback. pradedate ieškoti grįžtamojo ryšio. Where is your feedback coming from? Iš kur ateina jūsų grįžtamasis ryšys? Others. Yeah. Other people around you. Iš kitų žmonių aplinkui. And sometimes things as well. Taip pat kitų dalykų kartais. Do you believe in signs and omens? Ar jūs tikite ženklais?
If you do, then you'll see them. Jeigu jūs tikite, jūs juos matysite. Those who don't won't see them. Kurie netiki, jų nematys. You know, you create your own realities. Jūs kuriate savo realybę. And we can look for all of the signs that support whether or not we're going towards the correct vision. Mes galime ieškoti visų ženklų, kurie nurodo, ar mes judame teisingos vizijos link. And the answer is that we're certainly not. Ir atsakymas yra, kad tikrai ne. The vision that you have of the future is not going to happen. Vizija, kurią jūs turite apie ateitį, neįvyks. It needs to be refined. Ji turi būti rafinuota, išgryninta. Have you ever been at sea and looked at the horizon? Ar kad nors buvote prie jūros ir žiūrėjote į horizontą? And you move towards the horizon. Jūs judate horizonto link. It's like moving towards your vision. Tai yra tarsi judėjimas vizijos savo link. But you can't get there, can you? Bet negalite ten nuvykti, ar ne? Because every time you move towards the horizon, it goes away from you. Nes kiekvieną kartą, kai pajudate jo link, jis tarsi šiek tiek atsistumia nuo jūsų. And that's what your vision is. Ir tai yra tai, kas yra jūsų vizija. It's as far as you can see into the future. Tai yra taip toli jūsų ateitį, kaip jūs galite matyti. But as you move towards it, it gets further away. Ir jums judant jos link, jinai tiesiog tolsta nuo jūsų. And feedback that you get, which is the sorry in our system, advises you to refine your vision constantly. Ir grįžtamasis ryšys, kurį mes gauname šitą sistemą, tai yra atsiprašau žodis, mums pataria išgryninti, tobulinti savo viziją nuolat. And inevitably, there's more than you can ever imagine available to you. Galiausiai ten yra daugiau, negu jūs galite įsivaizduoti, kiek jums yra visgi prieinama, kiek daug yra prieinama. And it's offering itself to you all the time. Ir visa tai siūlo save jums kiekvieną akimirką. And you're saying, no, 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 no. Tai jūs sakote, ne. I want that. Aš noriu to. And, you know, the vision that you really want is offering itself to you, but you're looking somewhere else. Ir vizija, kurios jūs galbūt iš tikrųjų norite, visada save siūlo jums, bet jūs galbūt žiūrite kažkur kitur, kitą kryptimį. There's a friend of mine in England, she's thinking about moving into a community. Yra mano draugė Anglijoje, kuri galvoja apie persikraustymą į bendruomenę. And she's living in a natural community, like a village, part of a big town, like a village. Ir ji gyvena natūralioje bendruomenėje, kaip dalis miestelio, kaip toks kaimelis. Everything she wants in a community, she's already got. Viskas, ko jinai nori iš bendruomenės tam tikros, ji jau turi visą tai. Only it's natural and holistic and good. Tik tiek, kad tai yra natūralu, holistiška ir gera. She doesn't have to do any work to create it. She already has it. Nereikia jokio darbo daryti, kad tai sukurtų, ji tai jau turi. But she's got this vision. I want a community. I want a community. Bet ji turi šitą viziją. Aš noriu bendruomenės. So I'm saying, well, you got one. Bet aš sakau, žiūrėk, tu turi vieną. It's not what I decided to have. Bet tai ne visai taip, kaip aš nusprendžiau turėti. But it's better. Bet tai gal net geriau. Maybe you're right. Nu, gal tu teisus. So say yes Pasakykite taip. to opportunity. Galimybei. And you'll find that that's better than what you imagined it would be. Ir pamatysite, kad tai yra geriau, negu jūs įsivaizdavote, kad tai bus. So there's the 7 stages of decision. Taigi tai yra 7 etapai sprendimų. Scope, Ribos, only this. tik tai. Options, Variantai, maybe there's the answer. gal čia yra sprendimas. Preferences, Polinkis mūsų. that touches my heart mostly. Šitas pasirinkimas labiausiai paliečia And then mano the širdį. announcement. Ir paskelbimas. I'm going to leave and I'm only going to do that. Aš išeinu, aš paliksiu tai ir aš darysiu tik tai tai. Following that, the vision, the detailed projection of yourself into the future. Kitas žingsnis po to sekantis yra vizija, detali projekcija į ateitį. And then noticing the feedback that you're getting. Taip pat pastebėjimas grįžtamojo ryšio, kurį jūs gaunate. And in the end, just accepting what's good in your life. Pabaigoje tiesiog priėmimas to, kas yra gerai jūsų gyvenime. And that's the final mystery. Tai yra galutinė, paskutinė tokia paslaptis arba išmintis. If you learn acceptance as a body state, Jeigu išmokstate priėmimo kaip kūno būsenos, whatever you've got is fine. kad ir ką turite, tai yra gerai. That's the final mystery of yes. Tai galutinė taip
paslaptis. In every situation, there's something wonderful for you to enjoy. Kiekvienoje situacijoje yra kažkas nuostabaus, ko galite mėgautis.